šiandien buvo tokios gana psichologiškai sunkios mums rungtynės, vien dėl to, kad mes turėjom du pralošimus ir paskutinis mūsų antras pralošimas buvo gana toks solidus iš Žalgirio pusės, tai kad ir vaikinai jautėsi kaip labai ir prieš treniruotės, ir per treniruotės besiruošiant, kad jaudinusi, kaip susiklostys šitas rungtynės, nes mes dar nebuvom ragavę nei vienos LKL komandos, tai ir žinojom, kad dzūkai gana gerai žaidžia ir tai rodė, ir mes labai rimtai stengiamės su jais žaisti, tik kad mes šiandien gal geriau žaidėm negu jie truputėlį, tai ir tas rezultatas toks, bet tai nereiškia, kad dzūkai yra tokia silpna komanda, ir tai parodė ir su rimtais varžovais, su tais pačiais Žalgiriu žaidžiant, ir su Lietkabeliu, ir su kitom komandom. Taip pat ir apžaidžia jie ir Vytauto išvykui, tai kad gal jiems nekiek šiandien susiklostė tos rungtynės, ką jie norėjo padaryti. Gal kažkiek mes jiems neleidom tai padaryti, ką jie nori, tai žinot. Tai aš norėčiau savo vyrus dar pasveikinti su pirmą pergalę. Norėtųsi, kad tų pergalių ypač namie būtų daugiau. Tai tiek tada. Puikus jūsų legionierius Raino Hero žaidimas. Geriausios jo rungtynės šį sezoną 27 taškai. Ir apskritai, vienas prieš vieną, niekas varžovų gretose negalėjo jo sustabdyti. Jis jau įsivažiuoja, įsižaidžia, atranda save, adaptuojasi. Nu, matot, gal dzūkai nesitikėjo gal jo tokio žaidimo ir individualaus. Ir jie gal tam nesiruošė, matosi, žinot. O jam šiandien, žinot, ir gal kažkiek ir paėjo gerai, bet jis individualiai labai stiprus žaidėjas yra. Ir jis kitur spragų gal turi, bet šitoj pusėj krepšinio jis gana stipriai žaidžia, labai stipriai. Vienas prieš vieną praktiškai labai sunku apsiginti. Šiaip visai nieko buvo, biški tokių, kaip sakant, duodom atsiloš, bet šiaip kontroliavom, gal pradžią biški taip, bet nuo kokio antro pradžios, tai kontroliavom varžybas, ruošėmės jom, tikėjomės laimėti, skautinom. Sezono pradžia mums buvo sunkiai, nes turėjom, galima sakyti, du grandus. Nu, Žalgirį, Rytą. Tai tikrai dar buvom tik susirinkę, šiandien parodėm savo potencialą. Manau, pirmą gynybą, nes tikrai praleidom po 100 taškų, dvi varžybas ir treneris labai baisiai davė velnių ir baisiai dirbom iš visų jėgų per treniruotis. Ir šiandien esu patenkintas, manau, treneris irgi bus patenkintas pergalę ir viską pamirštam, ruošime sekmanį, nes turim Šiaulius namus. Jūs buvo atsakęs, kad šitos komandos medžiaga šiaip yra labai įdomi, tik dar neaišku, ką jie gali. Jo, yra tos medžiagos, kaip ir matėt, galim ir greit žaisti, ir mes galim, ir kūrenčių turim, Ryaną, nu tokia, turim daug, bet dar tokie nesudėlioja, kaip sakant, dar kažko trūksta mum. Tai stengiamės po biškį dėliotis, aišku, vėlai pradėjom, bet čia nenori teisinti, jis vėlai pradeda, bet daug dirbam, treneris labai griežtas, labai smaugia mus per treniruotės, tai bandom išpildyti trenerio norus ir kad nebūtų piktas ir kad viskas gautas. First our approach in differs from first minute of the game was not on high level, on minus level. So, how we step on the floor from first minute, very soft, and this showing statistic on the end, 48 points the scrum from the paint, and that's showing everything. How soft we were in defense, how was our approach, how we fight in defense, our defensive transition today very bad, one-on-one defense, and second game in a row, box out. You have a very young team. Why they didn't want to play today? Why they didn't fight? Navickas said that your guys didn't play today, didn't fight. What's the reason? Reason, if you ask me personally, I cannot explain like 100%. But we practiced good, we did preparation good. And today we step on the floor, just we came here to play the game. Like, we not show will and character
offensively maybe sometimes we have problem, but we score 71 points and we receive 95 points. We cannot expect that with 95 points we can win some game away. Domagoj Samac today started the game in the starting five. What was the reason of that? Why didn't Keaton Reinhardt start the game at the starting five? But I think you're wrong because Samac play on three position and Just there are two questions. Why Samac started? But we start like usually. But Keaton Reinhardt didn't start. No, that was different point. Was with Navitskas and combination with point guard with Hernandez. It's totally different. So was that okay that Reinhardt didn't start the game? Yes, because we did like this. Yes. We opened the game, we scored 20 points, so that was not questionable. Yeah. And the third quarter also the same situation? Yeah. Man šiandien varžybos ne apie jokias taktikas, ne apie jokį taktinį žaidimą. Man šiandien varžybos buvo praloštos dėl noros tokos. Kodėl to noro nėra, aš nežinau. Iš tikrųjų, man kaip kapitonui labai gėda už savo komandą. Mes esame jauna komanda. Atrodo turėtume, nežinau, su dantim į parketą kabintis. O mes to nedarom. Nežinau, kol kas priežasčių ieškosime, aišku, po varžybų. Viskas atrodė po Vytauto varžybų neblogai, dabar dėjom žingsnį tikrai atgal, bet aišku, laukia varžybos labai svarbios su Nevėžiu, kuriuo mes tikrai būsime pasiruošę. Na, neblogai, iš tikrųjų, Rytaus Dzūkija atrodė ir pirmasis 8 minutės šiandien. Jūs turėjot persvarą ir šiaip gerai pradėjot rungtynės, bent jau turėjot pranašumą. Taip. Vėliau grįžtu prie klausimo pradžioje. Didžiulė, milžiniška duobė iš visiškai nieko. Kas atsitiko? Na, matot, mes šitus dalykus turbūt turim pirmiausiai savo komandą išspręsti, po to kalbėti galbūt su žiniasklaida. Šiuo atveju aš būsiu diplomatiškas, bet sakau, galiu pasakyti tikrai, kad gėda už mūsų komandą ir mes galim tik tais. Net neatsiprašysim, mes turim parodyti kitose varžybose, kad tai buvo klaida ir kad mes norim parodyti, ką mes galime. Jūs turite vieni kai kurių žaidėjų išėjimą į aikštelę nuo atsarginių suolelio? Nebūtinai, gal tai yra sutapimas, gal tai nėra sutapimas, žiūrėsim video ir pažiūrėsim. Bet aš manau, kad gražiai žodžiais jau kažkaip tais, aš nenoriu šnekėti gražiai žodžiais, iš tikrųjų susimovėm ir neparodėm noro. Galit neatsakyti klausimą, bet tiesiog apie kokį sutapimą jūs kalbate? Kad atsarginiai, kai išėjo žaisti. Taip. Aš nepatvirtinu jūsų žodžių, kad tai susiję su tuo, tas 17-0, ar taip. Kaip jūs minėjot, bet aš gal tai sutapimas, bet gal ir ne, mes žiūrėsime video ir tada pamatysime.